nesupratau. Tai ar per anksti, ar per vėlai, ar gerai, ir kokios čia prielaidos, ir kaip čia dabar padaryti, ir kas čia dabar bankas, ir kus čia dabar kur, ir kokia čia... Galiu trumpiau? No. Čia yra pezalai. Kaip vyko biudžeto formavimas tada, mylėjai, leiskit paklausti, jeigu jau po 3,5 mėnesių jisai yra peržiūrimas. Gintarai. Tai barnai, biudžetas tai yra įstatymas. Gintarai, neieškokim logikos ten, kur jos būti Bet negali. Ar tu išgirdai, kad precedentų yra buvę? Kada yra buvęs precedentų? 2009 metais. Kas valdė tuo metu? Pišas. Dėjo jį ant visų įstatymų ir ant biudžeto. Nu, ne ekonomistas. Ir man nei vienas taip ekonomistas, nei tie visi superinfluenceriški ekonomistai nenuaiškino, kodėl pas mus infliacija Lietuvoje yra dvigubai didesnė negu visur Europos Sąjungoj, dvigubai. Ir vis kyla žymiai sparčiau, nu ką? Vienas žodis. Nu. Ignyčiai. Burtai, kaip ta multikė. Tam, čia yra popierius, tam. Čia žinai, kai verslo planą darai ant popieriaus, o gyvenime jis toks niekada nesigauna. Ir kas yra įdomiausia, popierius iškentės viskas. Bet paskui tą popierių kiekvienoje interviu skaistė kabina jau toninius makaronus. Aš jau nekalbėsiu apie... Aš galvoju, kad mum kabina lazanį. Vis atlyginimas parčiau nei infliacija. Bet palauk, jinai pasakė 80 eurų. Taip. Lygiai prieš 2 minutės mes rodėm jos lentelę, kur tik 28 taip. Eurai. Taip. Tai, mėla ministrė, kuri čia ta suma yra suma ta, kuri yra ne ta. Nu, bet po tokių blogai, Arnai, blogai išmoko eilėraštį. Po tokių mantrų išlindo tūlas šimas. Bet mes vėl nukrypstame nuo įstatymais pasiekto gero ir teisingo rezultato. Atitraukti pensijų didinimą nuo politinio ciklo. Vat, Šimkus. Dalbajobas, nu ką aš daugiau galiu pasakyti. Dalbajobas. Žinokit, jeigu kas nors pasakytų, kad dabar bus Ignyčio rūrinimo akcija Gedimino prospekte. Užsirašytų mėlę. Pats pirmas. Ir tu patikėk. Ignyčio gangbang. Jo, du... Kirminai mes... Populiacija mes darės. Čia man iš kartas anekdotas. Visi vieni, kai ateina šūd vabalizmai pas tėti. Ir sako, tėtio, būna vabalų, kurie gyvena arbūzose. Būna, sūnau. O bananose būna. O nanasose būna. O tortose būna. O kodėl mes šūdė gyvenam? Tėvynė, sūnau. Tai va, nepatinkančius asmenis, kokios jie bebūtų kompetencijos, stengiasi išpirdolint taip, kaip įvyko su buvusiu konstitucinio teismo teisėju gerbiamu Šileikiu.